Sveiki. Aš esu Evgenijus Černyš, šios knygos autorius. Aš padariau tai. Tai pirma iš mano 4 knygų. 4 aš rašau šiuo metu. Prieš 10 metų aš nusprendžiau išsiaiškinti, žmogui sekasi, ar jisai gali kontroliuoti ir valdyti savo gyvenimą. Galima gauti žinių, išmokti ir pasiekti tai, ko trokšti. Gyventi savo svajonių gyvenimą. Ar visgi tai yra tik tai sėkmė? Ir kelias buvo netrumpas. Teko daug patirti, pamatyti, išbandyti. Bet viskas tai susidėliojo tam tikrą metodologiją. Aš radau tam tikras žinias, aš radau, kaip elgtis vienose ar kitose situacijose. Ir pačią pradžią savo kelio aš aprašiau šioje knygoje. Aš padariau tai. Pats pavadinimas intriguojantis. Ką aš padariau? Aš išmokau gyventi taip, kaip noriu. Aš išmokau siekti savo tikslų. Aš supratau, kokias mano svajonės. Aš suvokiau trukdžius, kurie dažniausiai trukdo man jas pasiekti. Ši knyga yra taip pat mano istorija gyvenimo. Aš gimiau Kaune, išaugau Kaune. Ir apkeliavau 55 šalis, turiu daug veiklų, čia yra taip pat sąrašas mano veiklų, ką aš veikiu. Ši knyga šiek tiek ir istorija apie mane. Labai rekomenduoju paskaityti tiems, kas nėra patenkintas gyvenimu, koks jis yra dabar. Kuris ieško atsakymų, bet neranda jų. Kuris nori perskaityti realią istoriją, realaus žmogaus, kuris va čia pat, galbūt buvau kažkana iš jūsų kaimynas. Augau tam pačiam kieme, mokinuosiu toj pačioj mokykloj. Bet ką aš veikiu, ką aš darau dabar, užpildo mano gyvenimą. Ir aš tikiu, kad tikrai ir jūs perskaitę šią knygą, sužinosite daug naujo, ką galėsite pritaikyti savo gyvenime. Atrasite panašumo tarp visų žmonių ir sužinosite, kaip greičiau pasiekti savo tikslų. Todėl labai rekomenduoju šią knygą ir pasimatysime. Iki.